prisikėlimas. Kadangi, kaip ir daugelis šio mokslo, šio pasaulio žmogui yra nesuvokimas prisikėlimas ir daugeliu visiškai nesuprantamas prisikėlimo procesas. Todėl noriu pasidaryti savo patirtimį, o galbūt ir atsiras žmonių patirti tai, kad žmogaus protų nesuvokima, bet žmogaus protų viskas įveikima. Kai į mano rankas pateko Grigorijaus Grigorijaus knyga Žinių žmonių prisikėlimas ir amžinas gyvenimas nuo šiol taps realybė, iš pradžių aš tik skaičiau, o perskaičiau nežinau kiek kartų ir nutariau tuščiai laiko neleisti. Pradėsiu praktikuoti prisikėlimo technologijas. Vienam savo bendraminčiui pasakiau, kitam pasakiau apie tai, jis į mane skeptiškai pažiūrėjo ir pagalvojo, kad aš kažko nesupratau šioje knygoje, net bandė neigti, kad tai neįmano, nors jis savi laikys labai dvasingas ir daug šiame moksle nuėjusiais į šį mokslą arba šį mokslą gerai išmanančiais, nes jau po 10 ir daugiau metų užsiminėjo dvasinėmis praktikomis. Aš paklausiau jų nuomonės ir pasilikau prie savo. Praktikavo taip, kaip mano protui buvo duota suvokti, nors jeigu palyginu praėjusi jau keletą metų nuo šio mokslo pradžios, teisingai buvo pradėta eiti, nors ir rusų kalba, bet terminus įsisavino teisingai. Nežinojau, iš kur tai gerai suvokiau, todėl už žinias ir suvokimą kasdien dėkoju Dievui ir Grigorijui Petrovičiui Grabovojui. Pradėjau praktikuoti nuo tėvelių, kadangi jis buvo jau senokai išėjęs, artimesnis žmogaus tokio kaip ir nebuvo. Todėl pradėjau nuo jo. Jo prikėlimą praktikavau gal pusę metų. Praktikos metu aš nesupratau, ar kas vyksta, ar ne, tik išmokau mintinai visas 50 Grabovojaus pateiktų knygoje technologijų. Taip gerai, kad jos mane jie sukdavosi ir pačios kristavo. Tai tą pajaučiau savyje gerai. Kartais kai kurias lygas įvaldytomis technologijomis atsakydavo mamai ir pavykdavo beveik visada. O jeigu kas jai atsitikdavo, tai tu pat skambinau, Sigutė, padėk man. O mano patirtis irgi ne pro šalį. Mamytės išėjimo priežastis neminėsiu, nuo ko jai ištiko insultas. Mamytė buvo 80 metų, buvo išvežta į ligoninę ir gydytojai pasakė, kad išgyti praktiškai mažai šansų. Pradėjau taikyti intensyviai prisikėlimo technologijas. Taikant mamai prisikėlimo technologijas, pradėjau girdėti balsą, kad tik mano tvirtas tikėjimas jos neišleis. Todėl, kad mano tvirtas tikėjimas turi viršyti kolektyvinės sąmonės suformuotą minties formą, kad jau šiandien visos lygos išgydomos žemėje, nes žemėje prikelimo ir amžino gyvenimo žinios, kurias atnešė Grigorijaus Grabovojaus mokslas. Kadangi visas gyvenimo procesas užsitėsi, gydymo procesas užsitėsi 10 dienų, tai reanimacija, tai vėl grįžta, kadangi esu iš 10 vaikų šeimos, o kai kurie broliai seserys žinojo, kad aš mokus netradicinio mokslo, bet jie viską priėmė nerimtai, o aš jų ir netikinau. Jie man pradėjo sakyti arba išleidė, arba išgydai, nes mes jau pavargome. Aišku, prieš 5 metus nebuvo ir neturėjau nei vieno žmogaus, kas galėtų čia patarti. Ir turėjau pasiekti taip, kaip suvokiau pati. Nusprendžiau, kad nebegalėsiu daugiau jai padėti ir nutariau išleisti. Kadangi kreipiausi ir į Grigorijų Grabovojų, jaučiau jo didžiulį palaikymą ir saulę po kojomis, o jo paties buvo patvirtinta, kad padariau viską, kas buvo duota mano suvokimą. Nors aš jos fizinėme kūne ir neišlaikiau, bet dvasinėme kelyje per 10 praktikos dienų mama išėjo į prisikėlimą. Išėjimas įvyko įprasta tvarka, iš ligoninės į laidojimo namus, kaip ir visur ir visada. Pirmą dieną giedorė gieda amžinai atelsi. Kai giedorė pradėjo giedoti, staiga aš išvydau kelią, kurį nutiesiau savo mamytei per intensyvį 10 dienų prikėlimo procesą. Jos siela saulės spalvos pakilo virš kūno ir pridengta žydrai spalvos. Galbūt atrodė kaip
žydrai barkatas. Nemoku įvardinti, kas tai, o plenku ją susirinko tiek daug sielų ir angelų, kurios nušvietė visą patalpą. Iš jos sielos ėjo begalinė meilė, džiaugsmas ir šviesa, kuri užlėjo mane ir visus mano brolius, seseris, visus žmonės, kurie buvo tuo metu. Mano siela pajautusi džiaugsmą ir meilė dėkojo Grigorijui Petrovičiui Grabovojui už žinias ir patirtą jausmą, kurio gyventi žmogus žemėje nėra patyręs. Apie ašaras ir gailestį, skausmą ir minčių nebuvo. O mano broliai ir seseris pajautė šį jausmą, verkė, raudojo ir atsiprašinėjo už viską, o kartais pasikirsdavo ir kaltinimai. Mama išeina, o manyje džiaugsmas, kad mano mokslas nuvedė mane žmonių akimis į beprotystę. Bet man tai buvo ir yra vienodai, kas ką pasakys ar pagalvos, nes aš šiandieną puikiai žinau, kas laukia žmonijos. Laidotuvės vyko 2 dienas, labai stipriai su žmonėmis nesileido į kalbas, nesiekiau įsiklausyti ir suprasti kiekvienos įvaldytos technologijos poveikį žmogaus fiziniam kūnui. Grįžus namo po laidotuvių jau vakare, begalinis meilės ir džiaugsmo jausmas manęs nepaleido. Nakties metu, ar man per sapną, ar tai ne per sapną, pasirodė, kad garsas, kuriame jinai buvo, kažkokį jo kritimo garsą. Ryte nubudusi svarščiau, ką tai galėtų reikšti, stengiausi kiekvienam įvykiu pritaikyti bet kokią žinių minties formą, staiga pradėjau jausti, kaip jinai šalia manęs. O mes kaip ir prasilinkėm vieną pro kitą, kliudydamos kūnais. Šis jausmas kasdien vis tvirtesnis. Kartais iškildau mintis, kad iš tikro jos kūnas pasirodys fiziniam lygmenį. Maždaug 3 dienos bėgyje mane pradėjo kamuoti mintis, o gal aš ką nors netai padariau ir apimė mane didžiulis baimės jausmas, kuris net kvapą užgniaužė. Po to truputį jos buvimas mane nuo manęs nutolo, bet meilės ir džiaugsmų jausmas išliko, kad net mano broliai ir seserys pradėjo kalbėti, kas atsitiko mūsų mamai. Jinai taip mūsų nemylėjo, kai buvo gyva, o kai išėjo, užlėjo meilė visus savo vaikus. Kadangi Grigorijus Grabovojus knygoje yra parašyta, kad pats greičiausias prisikėlimas vyksta žmogui išėjus per 9 dienas, o po to per 40. Todėl stengiuosi per tą laiką materializuoti savo mamytę fizinį kūną, todėl pradėjau organizuoti su ja susitikimus. Susitikimai įvykdavo labai įvairiais būdais. Kiekvienas mūsų susitikimas man atverdo vis gilesnį suvokimus ir tvirtesnį tikėjimą. Dažniausiai jinai man apie tai, arba kiekvieną susitikimą, pranešdavo per vaikus. Man vaikai pasakydavo, kur man reikia nueiti ir ką šiandien reikia padaryti. Ir kai nueidavo, taip ją ir pamatydavo. Jinai mano akise pasirodo vis kitokiais vaizdais. Kartais labai jauna, kartais būdavo vaizdas iš gilios praeities ir net man nežinomi kadrai krisdavo. O kadangi buvau su vaikais, dažniausiai su dukra, tai man dukra sakydavo, mama, žiūrėk, babytė mūsų, tai čia, tai čia. O aš pati net jos balsą girdėdavau, kaip jinai man kalba ir pasako viską per mano dukrą. Nežinodama, ar teisingai viską suprantu, siekia nuvažiuoti pas šio mokslo autorių Grigorijų Grabovojų. Nuvažiavau pas jį į susitikimą 2005 metais, rugsėjo 18 dieną Kaliningrade. Būti šalia žmogaus, kurio sukurtų mokslo ideologiją perėdau per savo sąmonę į vyrį veikio teisingai, o jis tai patvirtin ir pasakė, pas mane tokių žmonių vienetai atvažiuoja. Ir dar iš nuostabos paklausė, per kiek laiko tai sugebėjau įveikti. Po prisikėlimo net nebeliko abejonių, kad iš tikro Grigorijus Grabovojus tai antrasis Jėzaus Kristaus atėjimas. Ir būti šalia žmogaus, kuris atnešė žmonių amžinę gyvenimą ir prisikėlimą,
man norėjosi būti ir norisi šaukti ir šaukiu ją dabar. Žmonės, prabuskite. Tokios laimės, kokios mes sulaukime žemėje, niekada nebuvo. Kokie mes laimingi, kad teko išvysti fizinėmis akimis Dievą ir naudotis, kiek norime jo žiniomis, nei pinigų nereikia, tik nusipirk knygą ir mokink iš žmogaus ir būk laimingas. Po susitikimo su Grigorijumi Grabovojumi man dar labiau suaktyvėjo bendravimas su mama, nes mano broliai ir seserys taip pat man padėjo matyti mūsų mamytę, tai sapnuose, tai realybėje. Jie dažnai man sakydavo, niekaip nesuprantame, kas nutiko mūsų mamai, ir kartą aš išsitariau, kad mūsų mama yra gyva. Jūs galite prašyti visko, ko tik norite. Jinai visur jums padės, kadangi aš pradėjau jausti materializacijos veiksmus, todėl ir jiems patariau visko prašyti mamos. O jie, kaip ir visi žemės žmonės, prašė pinigų. Kadangi aš esu iš dvynių, o jis mano artimiausias žmogus, iš vieno nupirto bilieto išlošė milijoną. Kai nuėjo atsiimti laimėjimo, parodė tik vieną bilietą, tai jie iš nuostabos nustebo, kad iš vieno bilieto žmogus gali išlošti milijoną. Dabar jau po keletos metų mano seserys ir broliai tapo turtuoliais, kadangi jie nuėjo ne to keliu, todėl materializacijos procesų veiksmus teko pristabdyti. Todėl visiems žmonėms, kurie galbūt norėtų patirti tai, kas žmogaus protų nesuvokiama, bet žmogaus protų įveikiama, bandykite, nes visur ateities žinios. Tai fundamentaliausios pasaulio žinios. Tik šių žinių pagalba jūsų sąmonė gali išsivystyti teisingą lygmę. Tik šios žinios duoda teisingą šių mokslo žinių suvokimą. Ir tik per prisikelimą žmogus gali suvokti, kokią meilę ir džiaugsmui mums visiems reikės atsiverti. Sigutė Venskaitytė.